Kur šefas? Labą dieną. Labą dieną. Direktorius turbūt būsit. Taip. Man reikia, kad nudažytumėt mano Ford Sierra, kad nebūtų žalia Sierra, mėlyni kalpokai, sportinė sėdynė, Sony navarotai. O pas jūs 2,5 litro sieros variklis, 200 arklių eina rodiklis? Nieko ten nėra. Dirželis matau tikrai blogas. Mhm. Ir žvakės matau pats keitėtis. Tiesa? Mhm. Kėbulas labai korozijos nepažįstas. Nudažysime ją žaliai. Aha. Padarysim kalpokus, sportinės sėdynės, Sony navarotus. Kiek čia man kainuo šitas malonumas? Viską daugmaž sudėjus, gautųsi kažkas tai... Tai palaukit, palaukit, čia dar be nuolaidos. Nu, kiek su nuolaida? Su jūsų nuolaida būtų kažkas tai apie... Druslė nukrito, blėdžiai. Tai ko jūs pabėgot? Ne, tai aš prisiparkuoti tiesiog norėjau tinka, man kaina viskas gerai. Karočiai, tą paremontuokit. Aš gal pats, žinokit, susidėsiu. Nesusidėsiu? Manau, kad ne. Eik, easy čia, pasidarai ir viskas. Žinokit, ašgi pats žvakę susidėjau. Aš, žinokit, ir duslę susidėsiu. Tai žodžiu, tik perdažyt, gerai? Ačiū.